Ačiū, kad atėjot. Smaragdų miestui reikia visų jūsų širdžių ir drąsos. Mes tai su jumis. Galiausiai, Dorotei, atsiliep, Dorote. Stebuklingoje šalyje, kažkur kitoje vaivorykštės pusėje. Vaikeli, piktasis juokdarys gąsdina Ozą. Tu esi vienintelė galinti mums padėti. Smaragdų mieste vėl atgimsta legenda. Skriskit, mano mašutis. Dorote, tau dar parodys. Matai, kaip drebu. Ir tik viena mergaitė. Sugalvau nerealų planą. Bek, toks mūsų planas. Gali išgelbėti šį užburtą pasaulį. Tai čia ta mergaitė, kuri nugalėjo piktasis raganas? Galvoju, būsiu aukštesnė. Ar tu neužsigavai? Ne, tik susitrenkiu smegenis. Tai tu tas maršalas Gailys. Maršalas Gailys, nevalgyk saldainio ir nelažyk. Elegantiško kinų princesė, neturėtumėt vykti. Maršalas Gailys mane apsaugo. Taip, duodu tau žodį. O ji graži. Išvaizda dar ne viskas. Mano vardas Gailys, ne spieglys. Visai nepanašu į tą ozą, kurį pamenu. To. Užuodžiu skraidančias beždžiones. Kuriam ką? Reikaliukai taisosi. Aš nekalbu bestioniškai. Šią vasarą tavęs laukia. Niekaip negaliu surasti geltonų plytų namo, sienos, židinio, kelio. Na žinoma, ir kam tau ieškoti geltonų plytų sienos, a? Įspūdingi nuotykiai. Ką manot jūs? Ką jie pasakė? Tip, ką neaišku. Ir nauji draugai stebuklingoje Ozo šalyje 3D. Ne, galiu nusivilk šito kostiumo. Ozo legendos. Sugrįžimas į Smaragdo miestą. Žinau, kad jiems tai patiks.